Iškilmingose Lietuvos olimpiečių palyduose į Turino žiemos olimpinės žaidynės, kurios sausio 24 dieną vyko Lietuvos tautinėme olimpinėme komitete, Povilas Vanagas gavo ypatingą dovaną. Nuotrauka daryta daugiau kaip prieš 20 metų, pačioje sportinės karjeros pradžioje. 77 metais vyko Sovietų Sąjungos čempionatas kaip tik Vilniuje sporto rūmuose. Tuo metu man buvo 7 metai ir aš tikinėjau gėles. Ir kaip tik mes matome pasaulio čempioną Jurijų Kovaliovą iš Rusijos. Prabėgus 10 metų, 87 metais vėlgi vyko Sovietų Sąjungos čempionatas vėlgi tenai Vilniuje. Tose pačiose rūmuose tada aš jau dalyvau pavieniam čiuožime. Pats startavom, paskui tose pačiose rūmuose vyko mūsų liepsnojančio ledo renginiai. Taip kad tokia simbolinė istorinė nuotrauka ir galbūt įteikta Turino išvakarėse galbūt irgi atneš sėkmę. Dailiojo čiuožimo pora Margarita Drobesko ir Povilas Vanagas vos prieš kelias dienas Europos čempionate iškovoja bronzos medalius, didžiausias Lietuvos olimpinės viltys Turino žaidynėse. Čiuožėjai į didįjį sportą sugrįžę daugiau kaip po 3 metų pertraukos, kupini ryžto ir čia siekti medalių, nors konkurencija olimpiadoje bus gerokai didesnė negu Europos čempionate. Mes iš savo pusės darysim viską, ką mes galim, startuosim kuo geriau. Pasiruošimas vyko labai intensyvus ir rezultatyvus, sprendžiant iš Europos čempionatų rezultatų. O ten jau kaip dievulis duos. Į Turiną be tų varžovų, kurie buvo dabar Leone, prisidės labai stiprus Amerikos čiuožėjai, dabartiniai pasaulio čempionatų sidabro medalių laimėtojai Tanit Belbin ir Benjamin Agosto. Taip pat prisidės Kanados čempionai, irgi labai stipri pora, Bulgarijos čempionai Albena Denkova, Maksim Stavicki ir taip pat dalyvaut ruošiasi pasaulio čempionai, Italijos favoritai Barbara Sarpoli, Mauricio Margaglio, kurie irgi sugrįžta į didįjį sportą po 4 metų pertraukos, bet jie iš karto daro tokį sugrįžimą tiesiai olimpiadą, dalyvauti tik tai savo nacionaliniam čempionate. Ar Paulo tenkintų tokie vietos, kaip buvo prie Europos čempionatą ir Turine? Tai čia net nekyla abejonių. Pasak sportininkų dabar svarbiausia nesusirgti, o tai, kad jie kelerius metus nedalyvavo varžybose, tik į naudą. Tai patvirtino ir Europos čempionatas. Galbūt mums dabar lengviau buvo dalyvauti, nes vis tik tai po 3,5 metų pertraukos mes morališkai buvom daug labiau pailsėję. Ta daugelis pastebėjo, kad jeigu kitos poros jau tiesiog pavargė nuo tų visų varžybinio įtampų, nuo krūvio, mes atrodom pailsėję ir nieks negali patikėti, kad mes buvom vyriausia pora, ko labiausiai bijome. Turbūt kokio nors negalavimo, galbūt lygos, nes tai dažniausiai sunkiausiai yra pergyvenama. Jeigu žmogui pakyla temperatūra arba tu susirgi, tai praktiškai pasirodyti taip, kaip tu galėtum, yra nebeįmanoma. Kol kas Margarita ir Povilas treniruojasi. Šokėjų ant ledo varžybos Turino olimpinėse žaidynėse prasidės vasario 17 dieną.